Sveiki, su jumis Ugnius Butkus ir laida Radio Lentyna, parengta bendradarbiaujant su leidyklomis Vaga, Alma Litera, Baltos Lankos ir žurnalais Vadovas, Psichologija tau ir keturi ratai. Taigi, apie knygas ir pradėkime nuo vaikų literatūros ir fantastikos. Vagos leidyklas išleistų dviejų vokiečių rašytojo fantasto Maiklo Ende knygų Džimas Saga ir mašinistas Lukas ir jos tęsinio Džimas Saga ir pašėlės tryliktukas. Kiek žinau, lietuviškai jau buvo išleista garsiausia šio rašytojo knyga, taip pat fantastikos žanro, nesibaigianti istorija. Knyga knygoje, kurioje pagrindinis herojus skaito ir supranta, pats dalyvaujas fantastinėme pasaulyje. Kalbama, jog ši knyga, išleista 1979 metais, tapo antibranduolinio judėjimo simboliu vakarų Vokietijoje. Nuo tada Maiklo Ende darbai skirti būktai vaikams gvildeno globalinės problemas, o temos apie pavojus grėsinčius moderniai visuomeniai ko gero tapo pagrindinėmis rašytojo temomis. Tad jo romanus ar pasakas galime laikyti ne vien tik vaikams. Pats Ende yra sakęs, jog jo knygos yra skirtos kiekvienam vaikui nuo 80 iki 8 metų. Štai 1973 metais jis parašė fantastinį romaną Momo, kuriame galime apčiuopti jo susidomėjimą ekonomiką ir kurį jis pirmą kartą prakalba apie šiuolaikinę pinigų sistemą, kuri laikui bėgant turėtų atgyventi. O į pat gyvenimo pabaigą rašytojas ypač stipriai ėmė gilintis į ekonomiką, piniginę sistemą ir Silvio Geselio idėjas. Jam kylančius klausimus atsakymų ieškojo bendradarbiaudamas ir diskutuodamas su politikais, mokslininkais, menininkais ir aišku ekonomistais. Savo ruoštų pastarieji mėgo padiskutuoti ir su rašytoju. Kartais buvo pakviestas į vieną ekonomistų konferenciją Šveicarijoje. Tada Ende auditorijoje skaitė ištrauką iš vienos savo knygų, įdant pastimuliuotus susirinkusiųjų vaizduoti, tačiau, kaip sakoma, nedaug te pasiekė, kadangi klausytojai matė tik realybę. Ir tai, kad mums reikia, kad ekonomika auktų 3% kasmet, nes kitaip mes neišgyvensime. Tačiau net ir tarp ekonomistų, su kuriais bendravo Ende, buvo ir kitaip mąstančių. Pavyzdžiui, šveicaro makroekonomisto Hanso Kristofo Binsvagerio įsitikinimu beribis ekonominis augimas atskleidžia žmogaus troškimą būti amžinu. Tačiau tokios pastangos yra neįgyvendinamos ir kaip mat atsimuša į sieną. Binsvageris teigia, jog, pavyzdžiui, Getės Fausto pagrindinė idėja yra ta, jog alchemija, tai visai ne viduramžių prietaras, o šiandien kuo puikiausiai ir labai intensyviai praktikuojamas reiškinys. Ir kad tos alchemijos pavadinimas yra moderni ekonomika. Kažkas vis auga kabutėse, kai nuolat kažko įdedama kabutėse. Būtent tokioms idėjoms pritarė ir pats jas generavo Maiklas Ende. Kaip tik prieš 10 metų, 1999 kovo 4-ąją, Japonijos televizija NHK parodė dokumentinį filmą Paskutinė Ende žinutė, susilaukusio ypač didelio susidomėjimo. Po to televizija jį kartojo net 3 kartus. Na ir pagaliau grįžkime prie jau minėtų dviejų rašytojų knygų, Džimas Saga ir mašinistas Lukas ir Džimas Saga ir pašėlės tryliktukas. Šios pasakos yra vieni pirmųjų rašytojo kūrinių, pirmoji apie Džimą ir mašinistą publikuota dar 1960 metais, po to netrukus pasirodė ir antroji. Jose gal dar neižvelgsime piniginės sistemos kritikos ar naujų ekonominių vizijų. Tačiau čia taip pat yra užkoduotų žinių apie žmonijas legiančias problemas. Tai pasaka apie mažo berniuko Džimo netikėtai atsiradusio labai mažoje šalyje Snuderlende, kurią kartu jis su mašinistu Luku dėl atitinkamų, galima sakyti, net dėl ekonominių priežasčių turi palikti. O keliaudami jie patiria begalės nuotykių, sutinka daug naujų žmonių ir pamato daug keistų šalių ir, aišku, susiduria su įvairiausiais sunkumais, kuriuos nugali. Pasaka vaikams, tačiau tikrai niekas netrukdo skaityti ir suaugusiems.